pakankamai aktyvią dieną. Tai yra mes užrašėme virš 100 km greičio ruožų. Tai yra beveik dvigubai daugiau, negu mes tą darome šiaip Lietuvoje, važiuodami ralyje. Tai iš tiesų, kai atsikėlėm turbūt 4:30 ir dabar pas mus yra 8, tai mes esame prieš kokią 45 minutės grįžę iš greičio ruožų. Tai realiai visą dieną nebuvo laiko net sustoti pavalgyti. Visą laiką surašinėjom greičio ruožus ir buvo tikrai labai aktyvi diena. Kiek greičio ruožus surašėte? Mes surašėm 7 greičio ruožus. Trumpiausias buvo turbūt beveik 2 km. Ilgiausias buvo apie virš 20, gal apie 25 km. Kažkaip taip. O pavadintum juos darbiniais? Žinok, yra labai skirtingi greičių ruožai. Dalis yra tokie, kur mes jau stengiamės scenogramą daryti kaip galima paprastesnė. Nes yra per labai trumpą atstumą yra labai didelis kiekis posūkių. Iš tiesų, tam tikrais atvejais džiaugiausi, kad Halls Winter Rally mes turime labai techniškas trasas. Čia buvo greičių ruožų, kurie buvo užmušantis visiškai. Tu turi kokių 20 km ir 20 km yra Irina užrašė Tichį Užas, tai greičių ruožų pavadinimą. Tai toks tikrai tylus siaubas, nes posūkis ant posūkio yra aplinkui uolos, didžiuliai akmenys. Apsnigta, aišku, nieko nesimato, bet ten keliukai labai siauri vietomis ir truputėlį neatsargumo kur ką nors, ir tikrai gali palikti visą savo pakabą. Taip kad reikės labai daug tikslaus važiavimo. O buvo apžiūrėtų publikai skirtų SS, tų sprintinių ten stadione vienas lygtai, kitas yra paralelinis? Jo, mes iš tiesų užsirašėm televizinį greičio ruožą. Tai jisai yra, pradžia kaip ir standartinis greičio ruožas. Kylam į kalną ir paskui nuo kalno leidžiamės praktiškai slidinėjimo trasa. Jos padarytas, žodžiu, specialus kelias, būtent Rally Sweden. Ir tenai turbūt per kokį 1,5 kilometro pas mus yra žemėjimas apie 200 metrų į apačią. Tai mes ten kaip akmuo tikrai krisim į apačią, bus didžiulis tramplinas vienas, kurį, nežinau, ten grupė gal nėra taip skirta gerai šokinė kaip VRC automobilis, bet tai truputėlį šoktelsim irgi. Tai buvo vienas toksai, o kitas yra grinai ledinis greičių ruožas. Jis yra netoli serviso zonos. Tai čia net nėra iš tiesų tas super specialas. Tai vadinasi, jie turės 3 greičių ruožus skirtus publikai visiškai. Tokius. Tai ten buvo visiškas ledas. Toks ledas, kad mes su dygliuotais ratais standartiniais, važiuojant gal 20 km/h greičiu, vis tik nesugebėjau įsipaišyti vieną posūkį, ten skabinau sniego krūvą, eilinį kartą sulaužiau bamperį. Tai tokios istorijos. O yra tų tokių plačių, greitų, maksimalaus greičio? Yra. Vieną greičių ruožą iš jų užrašinėjom. Iš tiesų tai tikrai buvo labai didelė greičių ruožas. Ką mes šiandien pamatėm, labai įvairaus. Iš tiesų nuo labai darbinių, labai siaurų ir ten, sakysime, tarp uolų greičių ruožų iki kur tikrai daug sniego. Labai daug sniego, kur tikrai netgi gali remtis automobilį, jeigu netyčia matai, kad negali sustoti. Ir plačių labai didelio greičių ruožų, taip kad iš tiesų kol kas puokštę turėjom visokį. Tai šiandieną mes užrašinėjom greičių ruožus Švedijoje, rytoj keliamės turbūt gal 4:30, išvažiuojam, pas mus rytoj turim nuo 8 ryto iki 8 vakaro susipažinimą. Ir rytoj didžiąją dalį dienos praleisim Norvegijai. Surašinėsim greičių ruožus būtent Norvegijos pusėje ir paskui grįšime atgal į Karlstad. Taip pat kolektyvas rytoj praeina techninę komisiją su sportiniu automobiliu, mūsų tuo metu nebus šiandien. Iš tiesų keliai labai geri. Ir danga, manau, kad Winter Rally buvo gera danga iš tiesų, labai gera danga, bet čia toks įtarimas, kad kai kurios greičių ruožus gal netgi organizatoriai kažkada specialiai ruošė ir laistė vandenį, sakysime, prieš užšalant, nes tikrai vietomis yra visiškas ledas. Visiškas ledas, sakau, važiuojam su standartiniais ratais dabar, susipažinime,
Nu, jie dygliuoti lyg ir, bet, nu, taip slidu, kad ojoje. Sutikot kokiu nors nuotykiu pakeliui? Nu, pastebėjom, kad labai gyvūnėliai kultūringi, kad jinai vaikšto tik per pešių perę Švediją. Paskui matėme keletą greičių ruožų. Keletoje greičių ruožų greitų Švedijos lenktynininkų, kurie buvo ten pusnyse, vadavo savo automobilius. Bet šiaip tai gyvenimas čia normaliai verda iš tiesų. Nors ralio zonai, kur mes esame, čia lyg tai nėra per daug sniego, bet greičių ruožuose tikrai sniego labai daug. Nebuvo nei vieno kelio, kur būtume pamatę žvyrą. Kukas ledas sniegas.